Taip atrodo daugiabučio namo modernus šilumos punktas. Jis netrukus bus nuvežtas į renovuojamą daugiabutį ir pakeis senąjį šilumos punktą. Šilumos punktas yra namo širdis. Jeigu šilumos punktas nėra atnaujinamas, tai renovacija yra betikslė ir nebus pasiekta norimų rezultatų. Nes atnaujinus šilumos punktą galima sutaupyti net iki 15-20%, o net kartais net iki 30% šilumos išlaidų. Ta prasme, yra sutaupoma labai didelė ženkli pinigų suma ir pačios energijos. O kodėl reikia keisti? Nes nauji šilumos punktai yra sudėti ekonomiški siurbliai, kurie jau eina A+ kategorijos. Taupoma ne vien tik šiluma, bet ir elektra. Šiuo metu būsto energijos taupimo agentūra laukia paraiškų pagal daugiabučių namų atnaujinimo programą. Šiam kvietimui numatyta 150 milijonų eurų investicijų, iš kurių trečdalį sudaro valstybės parama. Ji skiriama visoms daugiabučio renovacijos projekto parengimo, administravimo ir statybos techninės priežiūros išlaidoms padengti. Be to, energiją taupančių priemonių investicijoms kompensuoti teikiama papildoma 30% subsidija. Tie, kas nesiryšta renovuoti viso daugiabučio, šiuo metu taip pat gali pasinaudoti mažąją renovaciją. Gali dalyvauti visi daugiabučiai, kurių yra nemodernizuotos šildymo sistemos. Iš esmės, tiem, kuriems vat, būtent čia ir dabar reikėtų tos greitos pagalbos. Tai iš esmės, jeigu jūs turite modernizuotą šilumos punktą prieš 15 metų, kuris jau greičiausiai dabar jau sunkiai veikia, tai drąsiai galite modernizuoti punktą, montuoti balansinius, termostatus. Galite mest lauk visą seną sistemą, montuoti visiškai naują dvivamzdę šildymo sistemą. Kaip patogiau, bet dalyvauti gali visi. Paraiškos mažai renovacijai primamos daugiabučių namų vidaus šildymo ir karšto vandens sistemų modernizavimui bei įrenginių skirtų karštam vandeniui ruošti iš atsinaujinančių energijos išteklių diegimui. Planuojantiems įsidiegti energinio efektyvumo didinimo priemonės numatyta 30% valstybės parama. Nėra greičiau atsiperkančio save dalyko negu šildymo sistema. Jinai atsiperka per 3-5 metus, jeigu jūs pasirinksite sutvarkyti tą pačią vienvamzdžio sistemą. Tai nėra kur greičiau atgausite savo pinigus atgal. Laiko atžvilgiu mažoji renovacija atliekama labai greitai. Net ir kartais, jeigu neina kalba apie visos sistemos keitimą, tai gali net ir porą mėnesių tik užtrukti. Nes vis tiek yra projektavimo darbai, pasiruošimo darbai, o patys fiziniai darbai, jie tikrai ilgai neužtrunka, ten 3-4 savaitės, gal iki 2 mėnesių. Paraiškas pagal abu kvietimus gali teikti daugiabučio namo bendrojo naudojimo objektų valdytojai, renovacijos projekto įgyvenimo administratoriai, taip pat savivaldybės paskirti energinio efektyvumo didinimo programos administratoriai.